Labas rytas, merginos. Šiandien iš video pavadinimo jau tikriausiai galėjote suprasti, kad mes mėginsime štai šį daiktą, apie kurį yra tikrai labai daug kalbama, labai daug kas jo eksperimentuoja. Tad be abejo, išmėginti reikia ir man. Ir, na, kaip visada, savo visais naujais mėginimais aš noriu pasidalinti su jumis. Ir savo rankas aš turiu Nivėjos vyrišką balzamą po skutimosi, kuris yra su nulis alkoholio. Ir tai turbūt tiesiog tobulas veido primeris. Ir kaip tikriausiai matote, mano veido yra dabar, na, randelių, spogelių ir visokių kitų dalykėlių, dėl kurių man tikrai reiktų gero primerio. Dar nedidelis pastebėjimas pradžiai. Aš iš pradžių vos nenusipirkau neteisingo daikto, nes buvo tokioje pačioje dėžutėje labai panašus buteliukas, tik su skaidrų skysčiu. Tai nesusimaišykite, jums reikia štai tokio balto. Jeigu taip pat sugalvosite mėginti, kvepėjiriškai, štai turime tokį lašelį, žiūrim ar čia užteks, viską mėgstu tepti štai taip tiesiog. Įdomu, kaip primeryje irgi reikia palaukti, kad jis įgirs. Toks labai lipnus veidas tapo. Nu, pažiūrim, duodam kelias minutes. Nu, galiu pasakyti, kad kaip ir įsigėra, lipnumas sumažėjo, bet visiškai nedingo. Ir nebeturiu laiko laukti ilgiau, nes vėl vėluoju į darbą. Na, čia mano ypatybė, vėluoti. Ir šio eksperimento metu ant viršaus naudosiu vainus kūdantelį. Štai tokia pudra iš FM. Jis man patinka, šiaip gerai ir dengia, ir sklaidos, ir viskas. Tad būtent ją ir pasirinku naudoti, nes, na, kaip ir mes juk norime išsiaiškinti trūkumus. Arba pliusas. Na, dengiasi labai gražiai. Čia gal dėl to lipnumo. Taip labiau prilimpa, labiau prisitvirtina. Na, bet mano tikslas šiuo atveju yra, kad ta pudra gerai laikytųsi. Ir kiek įmanoma nedaug ir baluotųsi. Na ką, veidas pasidengia taip ir gražiai. Mėginu dar truputėlį pamaskuoti ir dėsiu sausą pudrą. Ir ką tik grįžo gydytas, kuris mane tuoj prieks, kad aš dar nepasivaržysiu. Štai ir baigiau jau su savo veidu ir esu, na, pakankamai patenkinta, galima sakyti, tom, kaip jisai dabar atrodo. Matinis, lygus, šerpetojimusi, jokių nesimato, kai kur truputėlį dar šviečiasi raudonas dėmelis nuo spugų, bet tik tais žiūrint iš labai arti ir tiesą pasakius dienai, aš nemėgstu visiškai 100% viską užmaskuoti, nes jaučiuosi tarsi per nelyg daug apkraunu veido, o per visą ilgą dieną, kol grįžti namo, tai viskas tikrai, na, tampa tokia rebaluota mase, tada aš jau geriau leidžiu per dieną vienam kitam spogelį išlysti, negu taip tu. Tai va, tokia greita kalbė mano šit. Ir dabar baigsiu dažytis iki galo, lėksiu į darbą, nes nevalvoju. Ir tada mes pasimatysime vakaro, nes, na, veidas dabar atrodo gražiai, tačiau mano užsibrėžtas tikslas yra išmėginti ir pasižiūrėti, kaip šitas daiktas apsaugos mano veidą per dieną, kaip visa tai išsilaikys ir kaip labai mano veidas susirebaluos per tą laiką. Tad, pradinis variantas yra labai svarbus, tačiau aš jam duodu sėkmės formulį tik kokį 40%. Na, o kol kas tai tikrai jau viskas. Likiu baigti ruoštis ir pasimatysim vakare. Iki. Na ir pavyko šiandien man ištrūkti namo grįžti pietums. Taigi, dabar yra pusė pirmos ir pagalvojau, kad yra taip pat puikia proga pasitikrinti, kaip jį atrodo mano veidas. Na, o jis atrodo taip, kad aš vis dar esu pakankamai jo patenkinta. Kakta truputėlį čia blizga, bet turiu prisipažinti, iš dalies jinai blizga ir dėl to, kad Inga nepataikė uždėti highlighterį. Nes kaip dabar esu mokama, turėčiau įdėti štai čia virš. Na, ant tokio lūžio, bet jis pasidarė štai čia. Na, čia mano problemos ir mano bėdos. Nesvarbu per daug, tai nesikilinam. Na, bet šiaip pati kakta tikrai labai gerai atrodo. Ir pas mane labai greitai būna susirebaluoja smakras, bet šiuo momentu jisai pakankamai gerai atrodo. Taigi, po pusės dienos apibendrinimas, kad veidas atrodo vis dar gerai. Pagaliau vakaras ir aš esu namų ramybė. Nes tai nėra šiaip su vakaras, tai yra penktadienio vakaras. Ir aš jaučiuosi labai labai nusipelniusi poilsio. Tad savo galutiniu verdiktu štai šiam Nivea balzamui būsiu labai konkretai ir aiškiai. Ir pasakysiu, na,
nieko jis stebuklingo, ar faino, ar kažko tais. Nes, na, rete tikrai gražiai pasidengia ir ten visą kitą nežinau, bet dabar yra 7 vakaro, aš dažiausia 7 ryto, taigi praėjo 12 valandų lygiai. Ir aš galiu pasakyti, kad mano veido oda atrodo lygiai taip pat rabaluota, kaip su bet kokiu kitu pagrindu. Ir, na, nes ir pietus, kaip sakiau, buvo jau pradėjusi taip ryškėti ir rabaluotis kakta, o dabar ir po akių štai šitą zoną matau, kad bliska šitą pusę netgi labiau. Smakras čia, na, tikrai nemanau, kad jis padarė kažkokį stebuklingą darbą. Ir galbūt neturiu iš jo tikėtis to, bet kažkaip tais iš tų visų teikiamų ir super wow, super atsilipimų buvau susitarusi tokią nuomonę, kad jisai man gali padaryti matinę odą visą dieną. Įdau. Ir vienintelis štai šio daikto pliusas, kurį aš galiu įvardinti, tai yra tai, kad šiuo metu aš naudoju Revlono pradą ir veidį. Man jis patinka, taip pat gražiai su juo pasidengia veidas ir skainuoja lygiai taip pat, kiek visa šita bonka. O šita bonka yra 3 kartus didesnė už tą, na, įprastą 30 ml buteliuką, kurioje, na, juk šitoje talpoje ir parduodama daugiausiai su kitam pūdų primerių ir panašiai. Na, gaila man labai, kad nenustebinau, nes dėjau tokias, na, aukštas viltis šiam daiktų, nes tiesą pasakius, dvi mano vienas mėgstamiausių vlogerių, youtuberių, tikrai labai mėgsta šį Nivea balzamą ir aš tikrai tikėjausi labai gero rezultato. Dabar dar ir balsas dingsta. Na ir kągi, pabaigai kaip visa, na, na ir kągi, pabaigai noriu jums padėkoti, kad buvote su manimi, žiūrėjote mano video ir aš tikiu, kad tikrai daugelis iš jūsų jau bus matę tų pačių vlogerių ten filmukus ir galimai išbandžiusios esate šitą paskutimuose balzamą, tad labai labai prašau pasidalinkit savo patirtimį ir kaip jums sekės ir panašiai, nes manau, kad paskaityti tokius jūsų komentarus bus įdomu ne tik man, bet ir kitoms merginoms, kurios žiūri šitą video. Va, kaip tikrai tą kalbę pavariau. Tai kągi, gero vakaro, linkiu ilsėtis ir būtinai susitiksime ateityje. Iki!